Apie Merūną. Aš galėčiau pradėti? Žinau. Merūnas, jam nebuvo į naudą tos 5 savaitės, nes kiti tobulėjo, o jis netobulėjo. Nauda buvo labiau jo žmonai su Andriumi. Skaistė svajonė su Mamertu prisipažino, projekte yra žymiai geriau šokančių už Merūną. Nu, jis aišku nedirba, tik kiek Katažina su Deividu, bet aišku yra netrodo taip gerai kaip jie, bet... Su Dainium, atsiprašau. Kaip Katažina su Dainium, jie aišku netrodo taip kaip jie. Tai kodėl tuo metu už jį balsuoja žiūrovai, juk nei lieknas, nei grakštus. Tu to, kad jis atsipalaidavęs, vienintelė. Jeigu jis labai daug numestų, tai būtų negerai jo balsui. Dėl to visi mėgsta jo balsą, mėgsta, kaip jis dainuoja. Ir jiems priimtinas jis toksai. Ir visi jo balsą saugoja, dėl to balsuoja, kad jis išap nekudėtų. Jam tiesiog patinka jo didelė ir smagi šypsena. Kaip jis nuteikia juos ir visiems atrodo labai šiltas. Jis labai malonus, jo, labai nuoširdus. Tiesiog daro tai savo malonumui, matot, kada nori, tada išeina savo, tai važiuoja į savo į šalis kitas, atostogauja. Jis išvažiavo į Ispaniją, nes jam reikėjo ten spektaklį vaidinti. Praėjusią sekmadienį stebėję Merūno ir Ievos šokį, Skaistė svajonė ir Mamertas negaili kritikos ir komisijai. Vat pavyzdžiui, Etikas per mūsų komisijos narys supyko ant Merūno vien dėl to, kad jis pasirinko tokį vaidmenį kaip valkata. Bet man labai patiko jo vaidyba, jo visas tas atėjimas į salę. O komisijos narys sakė, kad tai yra negražu. Nors jisai... Betgi toks vaidmuo. Kai valkat apsimauna pirštinės ir traukia ką nors iš konteinerio, tai ir ištraukia tokią nuostabią panelę, su kuria po to šoka, tai buvo tikrai jokinga ir labai smagu žiūrėti. Jis galėtų ir finale gerą vietą užimti, jei tik pasirinktų ką nors, žinoma, jam, kaip sakėm, linksmą šokį. Tai va. Ir Džiaiva, manau, gerai galėtų pastrakalioti. Smagu tiesiog būtų žiūrėti.